komandoje ir visų vienodas indėlis, labai panašus įmestų taškų skaičius ir ir apskritai indėlis į komandą, jisai labai labai atsispindėjo ir manau, kad... Šansą čia, 2-2, Ogbo stato užtvarą Džeteriui, pastarasis iš toli ir parodo. Daugiau nei 3 minutės pirmajame. Rungtynių kelinėje čia skilė, visiškai skilė pieno žvaigždžių gynyboje. Jis vadovauja komandoms po krepšiais ir 2 taškai su pražanga. 5 sekundės jų atakai. Ir galiausiai ta klaidos riba peržengta, skubai greitą ataką, Džerajus Grantas iš viršaus ir Klaipėdos Neptūnas jau smaginasi čia Pasvalyje, 40-24 Gedimino Petrausko pertraukėlė nepadėjo Pasvalio klubui. Terpės rungtyniauti jam dar neatsirado, todėl paskolintas jis būtent į Klaipėdą, čia Gytis ir Rutavičius. Masiulis sustabdė žaidimą, kad ir ką mes matome kitą. Sekundės atakai reikia jau sprendimo Džeteriui, jis iki galo metimas, geras metimas taiklus. Pasvalio krepšininkų atakų, Lekūnas iš toli, Tomas Lekūnas 3 taškai už po krepšą. Klysta pieno žvaigždės, Olisevičius jau greitoje atakoje, Dambrauskas nepataiko iš po krepšio jis, tačiau Osvaldas Olisevičius pasaugo savo jaunesnį kolegą ir į aikštę įžengė jis. Dabrauskas dabar palieka varžovus už nugaros, numestas kamuolys Tomui Delininkaičiui, pastarasis iš toli ir Tomas tą išnaudojimą, tą kamulio įvedimą ir sužaidimą iki pat galo. Pažiūrėkime, kuo baigsis Žvigurio ataka ir 2 taškai su pražanga, apie ką mes ir kalbėjom. Ir 18 sekundžių Neptūnas, sakykime, taip kontroliuoja rungtynės. Žvigurius pasirodė, jog bus kažkas įspūdingo, tačiau išsilysta kamuolys. Na, Dambrauskas dabar prieš jį Emanuelis Omogbo aukštą trajektoriją. Prieš šios dienos rungtynių rezultatą 88-69 antrosios APC LKL rungtynėse Klaipėdos Neptūnas iškovoja antrą triuškinamą pergalę.